rytoj galėsite išgirsti per kitą jį pranešimą. Na, o šį pranešimą skirsime Lietuvos Laisvės kovos sąjūdžio štabo bunkerio tyrimams, kompleksiniams tyrimams, vykusiems pernai metais. Ir aš pristatysiu iš pradžių istorinę dalį, paskui archeologiniams tyrimams. Vėliau Ernestas pristatys šio bunkerio šturmą, atkurtą pagal archeologinių tyrimų duomenis, ir galiausiai Aistė jau apie pačių bunkerio atstatymo problemą. Na ir svarbu tai, kad pernai pirmą kartą buvo atliekami partizanų bunkerio archeologiniai tyrimai. Buvo atlikti trys, vieni iš jų tai yra šios, kurios mes pristatysime. Na ir taip pradėjus nuo istorinės situacijos, šis bunkeris buvo įkurtas prisikelimo apygardoje 1948 metais. Jis pažymėtas žemėlapyje raudonų trikampeliu. Na ir 1948 metų balandžio 1 buvo įkurta prisikelimo apygarda. Ji buvo sudaryta, suformuota iš trijų, ji buvo suformuota iš buvusios Kęstučio rinktinės apygardos. Na ir ją sudarė trys rinktinės prisikelimo apygarda. Tai yra viena iš jų Maironio rinktinė, kurios sudėti ir jie šioje paskaitoje pristatomas bunkeris ir jo tyrimo rezultatai. Na ir pagrindinis šio tyrimo istorinės dalies pateikėjas tai yra gyvas partizanų ryšininkas Albinas Kęstutis Berstienas, kuris ne tik kad dalyvavo tuose istorinėse įvykiuose 1950 metais, tačiau ir dalyvavo šiuose mūsų tyrimuose, tai yra jungtis tarp praeities ir dabarties. Na ir Kęstutis Berstienas baigęs 4 klases, gyveno tėvų namuose, tėvas buvo eigulys, todėl Daugeliškių miškas, kuriame ir buvo įkurtas bunkeris, jam nebuvo svetimas. Nuo 1944 metų apylinkėse įsigūrė partizanai, o Albinas Kęstutis Berstienas su partizanais bendravo nuo 1947 metų. Prie bunkerio statymo idėjos Daugeliškių miške sugrįžta 1948 metais ir tuo metu pastatymo bunkerio domėjosi pats prisikelimo apygardos vadas Petras Bartkus. Bunkeris buvo pastatytas 1948 metais balandžio mėnesį. Šis mėno buvo pasirinktas neatsitiktinai, kadangi balandis tai mėno, kada miške mažiausiai pašalinių žmonių ir nėra nei jogautojų, nei grybautojų. Ir ryšininko Kęstučio prisiminimais remiantis buvo bunkeris pastatytas per savaitę. Įstatė 2-3 žmonės, likusieji buvo sargyboje. Pats bunkeris nebuvo naudojamas kaip nuolatos gyvenamas slėptuvė. Jis labiau naudotas, jame buvo rengiamasi savaitį dviems. Jis buvo kaip laikina slaptų susitikimų vieta. Bunkerį buvo spausdinami prisikelimo apygardos dokumentai, atsišaukimai ir kiti dokumentai. Na ir 1949 metais vasario mėnesį įvyko visos Lietuvos partizanų vadų suvažiavimas, kuriame dalyvavo ne tik Petras Bartkus, tačiau ir Leonardas Grigonis, kuris po Petro Bartkaus žūties perėmė bunkerį į savo žinią. Taigi po šios suvažiavimo galima teikti, kad bunkeris tarnavo ne tik kaip prisikelimo apygardos vadavietė, tačiau ir kaip visos Lietuvos Laisvės kovos sąjūdžio štabo bunkeris. Na ir 1949 metų rudenį nusistovėjo bunkerio sudėtis, tai yra Leonardas Grigonis, kuris nuo 31 iki 44 metų buvo Rokiškio krašte, jisai kilęs iš Rokiškio krašto ir mokytojavo, buvo kaimo šaulių vadas. 1949 metų vasario 16 deklaracijos signataras.
Aleksas Meškauskas Ilytė, įsitraukęs į partizaninę veiklą 1944 metais, buvo būrio vadas. Juozas Tonkus Gabrys, Vytautas Kuzmickas Sakaliukas į partizaninę veiklą įsitraukęs 1949 metais, 19 metų. Tuo metu, kai jo tėvai palaikyti buožėmis ir ruoštasi visą šeimą ištrimti. Taip pat Juozas Zinius Nemunėlis ir partizanas slapyvardžių Banga, tai yra nežinomas, nenustatytas asmuo. Jis buvo mokytas ir manoma, kad atkeliavo kartu su Leonardu Grigoniu Švaliu, buvo jo mokinys. Na ir šių partizanų nuotraukų pateikti galimybės net neturime, tačiau atkreipkite dėmesį nuotraukoje matomus medžius, tai yra jau nepriklausomybės metais ryšininko pasodintus žaliukus, kurie skirti ir mena šios partizanus. Na ir 1950 metais pavasarį stipriai plaučių uždegimu susirgo Leonardas Grigonis Užpalis, vadas. Jis slaugyti atvyko ryšininkė Marytė Pranevičiūtė. Ryšininko Bersieno, kuris gyvena iki šiol šalia šio bunkerio, teigimu tarp Leonardo Grigonio ir Marytės Pranevičiūtės buvo užsimezgusi abipusė simpatija. Tačiau 1950 metų birželio 6 dieną ryšininkė buvo sulaikyta. Nepavykus jos iškvosti, jos kamera buvo pasodinta MGB agente. Ir po ilgų kankinimų ir tardymų, žinoma, nenuostabu, kad ryšininkė sutiko ir papasakojo apie bunkerį. Na ir 1950 metų Liepos 21 dieną partizanai bunkerio susirinko, tuo metu dar nežinojo, kad tai yra paskutinį kartą. Kęstutis Bersienas ryšininkas jiems pateikė vakarienę ir visi išsiskirstė nuėjo miegoti. Tačiau kitos dienos ankstyvą rytą, 5 valandą ryto, partizano Bersieno namus apsupo MGB kariuomenė ir privertė jį nuvesti iki bunkerio. Nors ryšininkas ir stengiasi suklaidinti per kareivius, tačiau kareiviai jau žinojo visą šią vietą. Ir nuvedė jie patys prie bunkerio, kurio šturmas jau buvo prasidėjęs. Šturmo metu žuvo 5 partizanai, vienintelis Juozas Zinius Nemunėlis buvo kontūzitas ir vėliau nuteistas, ištrimtas. Būtų apie istorinę dalį taip trumpai, daugiau dėmesio mes skirsime kitoms problemams susijusioms su tyrimais, su jų rekonstrukcija ir jų reikšme. Na, šioje nuotraukoje galite matyti, bunkeris yra įkurtas dabartinėme Raseinių rajone, netoli Riogalos, ryšininko sodyba yra už kelių šimtų metrų. Šie du keliai yra Kauno Klaipėdos autostrada ir senasis Žemaičių plentas, taip pat galite įsivaizduoti jo situaciją. Na ir kodėl vyko mūsų šie tyrimai? Pertų metų pavasarį Riogalos gimnazijos mokytojai ir moksleiviai buvo pasiryžę šį bunkerį atstatyti. Tyrimams šiam atstatymui projektui vadovavo gimnazijos mokytojas Andrius Bautronis. Ir šių tyrimų tikslas archeologinį buvo pilnai ištirti bunkerį ir surinkti apie šios istorinius įvykius kuo daugiau archeologinių duomenų. Mūsų tyrimo tikslas buvo surinkti tos duomenis ir parodyti, kad būtini tyrimai, nes kiekvienas atstatymas, kiekvienas bunkerio kasimas, atkasimas ir kitoks įsikišimas į autentišką vietą jį sunaikina. Ir ką mes sunaikiname, jau jokios ateities kartos negalės jau gauti. Na ir šis bunkeris buvo įkurtas, tik dar žinsiu, dviejų bevardžių upelių santakoje, Kalvelėje, tolydžiai nuolaidėjančioje Kalvelės dalyje. Prieš pradedant archeologinius tyrimus, bunkerio vietoje buvo išlikusi autentiška, tai yra šio bunkerio, griuvusio bunkerio dobė.
3-4 metrų dydžio ir 1,5 metro gylio. Na ir pagrindinis yra trys tokie šaltiniai šių tyrimų, kas pasidaro jos kompleksinis, tai yra liudininko pasakojimas, tai yra ryšininko per sieną, archyvinės bylos ir archeologiniai duomenys. Ir jo šių duomenų lyginimas ir suteikia šiam tyrimui didesnę ir svarbą reikšmę. Na, patys archeologiniai tyrimai vyko 34 darbo dienas, tai yra nuo gegužės iki liepos, o pradedant atstatymo darbus ir birželio mėnesį. Iš viso buvo ištirtas beveik 18 kvadratinių metrų plotas, jūs matote šioje topo nuotraukoje pilką plotą, tai yra bunkerio. Pastoviai tyrimų vieta, žinoma, susidūrime su keblumais, kad nors ir dengiame kiekvieną kartą nuo lietaus ir kiekvieną vakarą plevelę plotą, tačiau iš vandens, kurį matote ant bunkerio dugno, galite įsivaizduoti, kokiamis sąlygomis gyveno ir patys partizanai. Na ir semiantis vanduo ir griūvančios sienos dėl didelio gylio vertė mus pastoviai tvirtinti įvairiais būdais, rastais, lentomis, bunkerio sienas, kad tik išlaikytume viską savo vietoje. Na ir archeologinių tyrimų duomenis galima teikti, kad ir patvirtinti kai kurios ir svarbios prisiminimus ryšininko, kad bunkeris buvo 3 metrų ilgio ir 2 metrų pločio. Štai ši siena yra 3 metrų ir ši 2. Ilgoje sienoje, kas 70 cm buvo įkalti ažūriniai kauliukai. Štai čia. Bunkerio kraštus, kauliukus apkavusios lentos buvo eglinės išorinėje pusėje. Grindys buvo išlikusios tik tai rytinėje bunkerio dalyje. Jos buvo taip pat eglinės. Na ir ant grindų buvo aptiktas bunkerio dangtis. Jis buvo labai stipriai sunykęs. Štai tokiu pavidalu jis 70 cm ilgio ir 40 cm pločio išgabentas į Prano Gudino restauravimo centrą, kuriame jis jau yra beveik restauruotas ir kaip ir visi surasti radiniai. Planuojama bus eksponuojami Raseinių muziejuje. Jie yra perduoti jau ir tiesiog, kai bus pabaigti remontai, bus ekspozicija įrengta. Na ir bunkerio dangčiui tikėtina, kad paremti iš vidaus buvo skirtas 1,75 cm ilgio vamzdis, kuris gulėjo po lubų konstrukciją nuvirtęs. Šis vamzdis įdomus tuo, kad vienas jo galas yra apvalus, o kitas užlenktas. Tarytum buvo kaip koks klasikas užverti skirtas. Na ir dabar rodiklį parodysiu. Šioje vietoje, šiaurės vakarinėje bunkerio dalyje, po eglės kelmų, kurį žymėjo išlikęs, po eglės šaknėmis, kurioje vietoje dabar žymėjo išlikęs kelmas, buvo įrengta ventiliacijos anga. Ryšinko teigimu dar bunkeryje turėjo būti įrengta ir drenažo sistema, tačiau žemės perkasimo jokio nebuvo, taip kad šie minti tenka subijoti ir paneigti. Na, ryšininkas pasakoja, kad atvedus jį prie bunkerio, NGB kariuomenės kareiviai liepė jam lysti į bunkerį ir iš kojų ištraukti žuvusius partizanus, tačiau ištraukusios į apieškoti surinda patys kareiviai. Jie brūkštelėjo degtuką ir kilo gaisras. Dėl to buvo staigiai nutraukta apieška ir bunkeris paliktas. Na ir šios prisiminimus mes galime patvirtinti, kadangi šalia įėjimo štai juodas degėsių sluoksnis buvo apdegusios ne tik konstrukcijos grindis, tačiau ir apdegram apanglėje buvo visi rudiniai. Štai šioje vietoje. Na ir tikėtina, kad patys partizanai ar specialiai, ar netyčia, ar patys MGB kariuomenės kareiviai
šturmų metu buvo peršovę žibalo bakelį, kas taip pat galėjo prisidėti prie būsimo gaisro. Ir tyrimo metu įvairiose bunkerio vietose rasta nemažai įvairaus dydžio dalis subirėjusio žibalo bakelio dalių. Na, įdomu tai, kad dešinėje nuotraukoje matote, šis žibalo bakelis nebuvo rastas tyrimo metu, tačiau jį iki šiol naudoja ryšininkas tuo metu, kai dingsta elektra, laiko žibalą. Taip kad dar kartelį tai parodo tą santykį tarp praeities ir dabarties, ir tos praeities, kurią mes stengiamės atkurti. Na ir tyrimų ta reikšmė visa yra, kad jie suteikia galimybę atkurti patį bunkerį, jo tikslią rekonstrukciją. Na ir tai paneigia iš dalies kai kuriuos ryšininko prisiminimus. Visų pirma, pats svarbiausias ir šis nestopimas yra ryšininko teigimu, bunkerio partizanai galėjo vaikščioti stačiomis, tačiau jokiais būdais konstrukcijos neleidžia jo aukščio rekonstruoti nei 1,50 m. Na ir štai matai, kaip turėjo atrodyti bunkeris. Na, bunkerio dangčio vieta tai yra jau atkurta remiantis prisiminimais, kadangi sunaikinus bunkerį, jį buvo liepti išardyti po kelerių metų Vlado Girgirausko iš Padargupių, tai yra iš šalia esančio kaimo. Ir konstrukcija ir jo vieta atkurta jau grinai tik tai prisiminimų dėka. Ryšininko teigimu dangtis buvo užmaskuotas didžiųjų skruzdžių skruzdėlyno, tai yra labai sumaniai, šis sumanimas netgi buvo pagirtas. Na ir perkime trumpai prie archeologinių tyrimų metu rastų radinių. Iš tiesų jie patvirtina labai intensyvų kariuomenės šturmą ir aktyvų partizanų pasipriešinimą, tai yra nebuvo pasiduota iš karto. Rasta daugiau nei 250 tutelių ir daugiau nei 150 kulkų. Taip pat rasta ir viena nesprogusi granata ir 15 granatų dalių įvairių. Ant bunkerio grindų rastas karabinas Mauser, jis buvo išardytas, truko buožės, apsodo ir kitų dalių. Aš plačiau čia nesigilinsiu, kadangi Ernestas jums papasakos visą šturmą ir apie ginkluotę, tiesiog parodysiu kelias iliustracijas. Na ir šalia karabino gulėjo ir jo mova ir vamzdžiai valyti skirta grandinėlė. Taip pat rastas ir revolveris Nagan ir durtuvas nuo automato SVT. Štai nuotrauka revolverio. Įdomu tai, kad ant durtuvo buvo išgraviruotas žodis Saras. O tai yra vienas iš kelių Alekso Meškausko slapyvardžių. Taigi galima manyti, kad šis durtuvas Aleksui Meškauskui ir priklausė. Galbūt buvo kokia reliktinė dovana, ar jis buvo būrio vadas, kaip minėjom. Na, šie ginklai rasti bunkeriama mūsų nuomonė buvo tik todėl, kad kilo staigus gaisras, kaip minėjau, ir matyt, nebuvo galimybės ir noro, žinoma, užsidegus kareiviams juos visus ir surinkti. Na, NGB kariuomenės reikmėms priskiriami trys stribų smaigai. Du buvo tiesiais smaigaliais ir vienas užlenktas. Šie smaigai buvo naudojami tiek bunkerio dangčiams lokalizuoti, tiek partizanų kūnams iš bunkerio išvilkti. Dar vienas kiek trumpesnis, šio vis yra 1,30 m, dar vienas kiek trumpesnis stripelis 45 cm ilgio rastas ties bunkerio dangčiu. Tikėtina, kad juo buvo pažymėta bunkerio dangtis prieš išmetant granatas. Na ir iki šiol labai dažnai apie bunkerius, apie partizanų bunkerius buvo kalbama iš karinės pusės. Partizanai juose slapstėsi, planavo karinės operacijas ir panašiai. Tačiau juk būtina prisiminti, kad bunkeriai tai yra jų prieglobstis, tai yra pirmieji namai, tai yra tiek metų praleista po žemę. Na ir
rastas ir podinė, ir lėkštė, ir šakutės, ir dešinėje viršuje, ir primuso dugnas, ir dantų ar tepalo tutelės, ir veidrodėlis primena, kad bunkeriuose partizanai gyveno ir jie perkelė visą savo gyvenimą po žemę. Ir buitis sudarė būtent didžiausią jų gyvenimo dalį. Ne kariniai dalykai, bet buitis. Na ir rastas ir pjūklas, ir plaktuko galvutė, kurio nuotrupas neįdėjo, ir kastuvas, ir vinis primena, ir žinoma teigia, kad apie bunkerio statybos ir gyvenimo jose elementus. Taip pat siūlų ritinėlis, uniformos elementai, sako su vytimi, įvairių diržų, dirželių saktis, užtrauktuko detalės, taip pat ir viršelėje mūsų panaudotas elementas, tai yra partizano, tai yra Lietuvos kariuomenės uniformos atlapo ženkliukas Gedimino stulpai. Taip pat pentinas, keli pentinai buvo rasti. Na ir tai būtų tik tai daugelį atvejų radiniai, tačiau susijęs su tam tikrais istoriniais įvykiais ir asmenybėmis šie radiniai gauna visai kitą prasme, tai yra emocinę prasme. Tai yra emocinė paveldo dalis, kurio dėka mes ir suvokiame šią praeitį, suteikime jai reikšmę, prasme. Tai yra, šis dubinėlis nėra tiesiog dubinėlis, kuriam yra 60 metų, dar daugelis, manau, kaimuose tokių turite. Tačiau šio dubinėlio, kažkuris iš šių šešių partizanų bunkerių buvusio valgė savo paskutinę vakarienę. Šią žibalinę lempą pasišviesdamas Leonardas Grigonis pasirašė matyti ne vieną dokumentą, taip kad labai svarbu yra neatskirti nuo konteksto nei daiktų, nei įvykių ir kas yra svarbiausias, galima sakyti, ir archeologijos ir turėtų būti istorijos. Vienas iš svarbiausias ir archeologijos istorijos mokslo tikslų, tai yra kontekstas. Na ir šioje nuotraukoje matote medalikus, tai yra tikėjimo, stipraus tikėjimo dievų atspindys. Puikiai žinome visi, kad partizanai stipriai tikėjo dievų ir tik retais atvejais galėjo susitikti su kunigu, todėl melsdavosi dažniausiai pačiose bunkeriuose arba artimiausioje jų aplinkoje. Kairėje viršuje matote švenčiausiosios mergelės Marijos, Šilovos mergelės Marijos medaliuką, dešinėje pačioje mergelės Marijos su malonių spinduliais, labai paplitęs irgi Lietuvoje medaliukas. Dar vienas medaliukas buvo įdėtas į dangtelį, tačiau dėl gaisro stipriai prikepęs, sunykęs, todėl iki restauravimo įvardinti jo negalime. Dar vienas aspektas yra tos buities, to gyvenimo po žemę, tai yra ligos. Žinome, kad, kaip minėjau, kad Leonardas Grigonis užpalis susirgo plaučių uždegimu. Na ir bunkerio rasta keramikinių vaistų indelių, jodo buteliukas, taip pat 11 ampulių, viena iš ampulių likusi nedaužtų kaklių, taigi nepanaudota. Tai tik kruopštaus darbo rezultato dėka mes pavyko tokią mažytę ampulę aptikti. Na ir vaistus, žinoma, teikdavo partizanams ryšininkai rėmėjai, taigi prieš okupantus kovojo ne tik partizanai, tačiau ir dažnai nemažiau savo gyvybę rizikuodami partizanai, ryšininkai ir jų rėmėjai. Na ir Juozas Zinis Nemunėlis bunkeryje paskutinį metu buvo apsistojęs sunkiai sužeista ranka virš alkūnės. Ir aptiktus stačiakampius, taisyklingus, medvilnės tokius audinėlius, galime tikėtina, kad jie buvo jam rankai surišti naudotą tvarsliavą. Na ir šiaurė nuo bunkerio po eglės kelmų, dabar į šią vietą žymį išlygęs kelmų, žinot, tos eglės, buvo aptikta nemaža partizanų daiktų sankaupa. Štai nutrukoje.
yra žibalinės lempos, patas su ropė, buteliukai, diržas saktis, šaukštai, šakutės, vaistų pramoginės indelis ir dubenėlis. Žinoma, tai kelia klausimą, kam partizanams slėpti šios daiktus. Tačiau išaiškėjo ir ryšininkas papasakojo, kad 1989 metais bunkerį bandė kasinėti, ne tik bandė ir kasinėjo Alekso Meškausko brolis Lionginas Meškauskas. Jis siekė surasti ginklų. Tačiau jam buvo įsakyta šios darbus nutraukti, todėl ir paslėpė šios daiktus po kelmų. Na ir tyrimo metu rodiklytė rodo šią vietą. Vienas iš ketvirčių, galima sakyti, šiaurės rytinis ketvirtis išsiskyrė iš likusių. Jame neaptikta jokių konstrukcijų, jokia neužfiksuota likusiai bunkerio daliai būdinga stratigrafija, tai yra horizontalus žemės sluoksnių išsidėstymas. Tai akivaizdu yra Liongino Meškausko iškasta duobė. Na ir tai dar kartelį primena, kad šie daiktai tai būtų lygiai tik daiktais, tačiau dabar susieti su partizanais ir konkrečių istorinių įvykių, jie įgauna visai kitą reikšmę. Na ir viena iš kelių didžiausių šiuo atveju bunkerio tyrimų, archeologinių tyrimų reikšmės įrodymų, tai yra tai, kad dar buvo rasti du partizanų kaukolės fragmentai. Tai yra, jokių būdų nebūtų rasta tai atstatant bunkerį tiesiog iškasant paprastai, ne specialistams. Na ir profesoriui Rimantui Jankauskui ir teismo medicinos ekspertei Ramūnei Sitienei atlikus šių kaulų analizę nustatyta, kad tai yra dviejų žmonių momentkulių fragmentai. Tai yra momentkulis, tai yra ši dalis nuspalvinta rudai pažymėta rodiklyte. Ir buvo paprašyta šių ekspertų palyginti ir bandyti atsakyti klausimą, ar šie fragmentai, ar šiuo galime žvelgti kas žaizdas kaukulėje šioje nuotraukoje, kuris saugoma, tai yra žuvusių partizanų bunkerio nuotrauką saugoma tuos ypatingame archyve. Tačiau to atsakyti jie negalėjo, tai yra tikėtina, kad ši nuotrauka yra retušuota. Tačiau pagal būdingus charakteringus lūžius labiausiai tikėtina versija yra, kad jie netgi galima patvirtinti, kad šie kauliukai iškrito iš kaukolės dėl didelio galingumo šūvio į smilkinį poveikio. Tai yra kairysis fragmentas iškritęs dėl šūvio į dešinę, dešinysis kito partizano dėl šūvio taip pat į dešinę. Tai yra partizanų savižudybės įrodymas. Na ir aš neminėjau specialiai, tačiau galiu dabar pasakyti, kad Aleksas Meškauskas žuvo pirmasis išbėgęs iš bunkerio kitoje upelio pusėje. Tuomet iš bunkerio bandė išlipti Leonardas Grigonis, tačiau jis buvo pakirstas kareivio. Bunkeryje liko keturi partizanai, iš jų Juozas Zinis Nemunėlis liko kontūzitas ir gyvas. Taigi šie du kaukolės fragmentai priklauso trims, žodžiu, šie du kaukolės fragmentai priklauso dviems iš trijų bunkerio viduje žuvusiems partizanams, tai yra Vytautui Kozminskui Sakaliukui ir kitiems. Na ir pereikime prie išvadų. Šie tyrimai atskleidė, kad archeologijos tyrimo galimybės ginkluotos rezistencijos istorijai, kur tai yra, iki šiol buvo visiškai neišnaudojamos. Kaip ir minėjau pradžioje, istoriniai duomenys lyginti, tai yra bylų duomenys lyginti su ryšininko Persieno, taip pat su archeologijos tyrimo metu gautais duomenimis. Na ir daugeliu atveju net jie nesutapo, tai galima teikti, kad archeologijos tyrimai tapo dar vienu šaltiniu ginkluotos rezistencijos tyrimuose, kurios vertė skirtingų šaltinių lyginimas tik padidina. Na ir bunkerio tyrimų sėkmė priklauso, žinoma, ne tik nuo archeologo, tai yra kompleksiniai tyrimai, būtina dalyvauti ir
bendradarbiauti istorikams, archeologams, jūs kaip matėte, ir antropologams, teismo medicinos ekspertams. Na ir žinoma, labai svarbu, kad šiuo atveju mes turėjome ir gyvą ryšininką Albiną Kęstutį Bersėną, kuris suteikė nemažai duomenų ir leido atkurti nemažai tyrimams svarbių detalių. Na ir pabaigai, jūs šioje nuotraukoje matote, tai yra atidengusi viso bunkerio konstrukcijas, jo juodai matote nuotraukoje, piršto nusileidusią plaštakę. Na ir iš lietuvių ir latvių tautosakos žinoma ir yra tikima, kad žmogaus dušė dažniausiai pasirodo peteliškės pavidalu ir sielai pomirtiniai pasaulyje keliauja plaštakės pavidalu. Tai yra, na, leidžiu pagalvoti. Ačiū.